Metai prasidėjo visai gražiai. Pasižiūrėkime, kiek gražiai ir kaip tas grožis atrodo. 10 vieta. Matas Jogėla problemas matosi nesudarinėja, o sprendžia. Tik 2 taškai, bet čia Matas Jogėla. Ore sugebėjo atkovoti kamuolį ir krauti iš karto į krepšį. Devintoji vieta. Želko Šakyčius labiau su galimybėm susijęs. Jų randa net nežiūrėdamas. O! Želko Šakyčius! Kaip gerai aikštelė mato. Aštuntoji vieta. Šiame epizode, kad problemų spręsti netektų, Derinas Dorsi iškart patogiai randa Matą Jogėlą. Oi, kabinamas kamuolys ir Jogėlą. Tik 2 atrodo, tik pirmi taškai, jeigu renka, tai tik tai. Septintoji vieta. Čia Jonas Gilonas ieško per aplink, bet irgi randa. Jonas Gilonas! Su Fortūnos pagalba dar ir 2 taškį įsirašo šeimininkų komandos mažylis. Šeštoji vieta. 1979-aisiais Pink Floyd parašė dainą The Wall. Sovietų sąjunga įsiveržė į Afganistaną. Jungtinės karalystės premjerė tapo Margaret Thatcher. Ir gimė Mindaugas Lukauskis. Mindaugas Lukauskis ir šioje šalyje yra vietos senukams. Koks puikus epizodas ir Lukauskis rodo klasę. Penktoji vieta. Būna, sako, komandos jaučiasi kaip ant sparnų. Būna, taip sako apie Juventus, kai ši žaidžia prieš rytą. Utena kelia savo žaidėjus nuo parketo ir savo žiūrovus nuo arenoje išrikiuotų kėdžių. Koks skrydis Norbertas Kviga. Ketvirtoji vieta. Tęsime tą pačią temą. Žingsnelis atgal iš toli. Pataiko Braintas Crawfordas. Kokį metimą. Mindamas tritaškio liniją 83-81. Trečioji vieta. Čia skirtingai nei šeštojoje vietoje matytame epizode, Juliui Kazakauskui buvimas vyresniu visiškai nepasiteisino. Butkevičius! Triumfuojantis rytas, dėjimas per varžovą su mėsomis per Juliui Kazakauską. Antroji vieta. Tautvydui Lydekai nėra taip, kad pojūčio pakaktų, o matymo nereikėtų. Iš eilutės! Derinukas, kurį turėjo Marius Kiltinavičius, pasiruošęs iš karto tokiai situacijai. Pirmoji vieta. Bet ne visiems yra taip, kad nepakaktų apytikslio numanimo, kur yra tas krepšys. Čia rungtynių pusė! Martynas Echodas! Koks skrydis ir kaip drebino varžovų krepšį! Ryto vidurio polėjas įspūdingiausias, neabejotinai šių rungtynių epizodas.